šiandien laidoje matysite. Interviu su Vytene Vitkauskaite, Lietuvos papūdimio rinktinės nare ir trenere. Su Lietuvos mokyklų žaidinių moksleiviai žaisime stalo tenisą. Nusikelsime į šokių pasaulį ir susipažinsime su breiko kultūra. Labas rytas! Ar esate pasiruošę dar vienai masiškiausio sporto renginio laidai? Tikiuosi, kad taip, ir nekantrauju pakviesti žiūrėti pirmojo reportažo. Jūsų dėmesį į pokalbį su tinklininke. Reportaže taip pat sužinosite atsakymą į klausimą, kurį jums uždavėme Facebook'e. Sugalvojai pradėti žaisti tinklinį ir kodėl sugalvojai žaisti būtent papūdimio tinklinį? Pradžioj sugalvojau žaisti tiesiog tinklinį ir tai buvo trečioj klasėj. Aš atsikrausčiau iš Kauno į Kauną iš Prienų, iš mažo miestelio ir kadangi nelabai turėjau draugų, mano klasiokės ten kėlė rankas, kad nori lankyti būrelį, tai aš prisijungiu prie jų. Iki visų mokyklos laikotarpių žaisdavau salės tinklinį, nes mes neturėdom galimybių, tokių arenų neturėjom ir žaisdavau salės tinklinį. Ir pirmam kurse Kaune atsidarė uždarą areną. Aš perėjau labiau, vat, mažaug 12 gal klasėje į papūdimio tinklinį. Tai pagrindinis turbūt motyvas dėl ko, kad tai yra individualiau. Man tai labiau patinka. Kuo tai pačias sužavėjo būtent tinklinis? Tikriausiai to, kad tai yra nekontaktinė sporto šaka. Nesu kažkokia labai agresyvi, bet žiūrint kitas sporto šakas, kaip pavyzdžiui rankinį ar krepšinį, man net kyla įtampa žiūrint, kai jie tenai turi visokį kontaktą, kartais grubų, stumdosi, mušosi ir ten visokių turi tokių neleistinų ir kaltais dalykų, ko teisėjai nemato. Tai tinklinėje mes to neturim, tai tikriausiai mane tom labiausiai žavi. O kaip galėtum palyginti sąlygas ankstesnės ir dabartinės ir kokios perspektyvos yra būtent šiam sportui? Būtent papūdimio tinklinio, tai aš manau, kad yra labai didelės perspektyvos vien dėl to, kad mes turim nemažai aikštynų uždarų, kas leidžia žiemos, rudens, pavasario metu sportuoti papūdimio tinklinio, ko mano vaikystėje nebuvo labai gaila. Sportavau salę, nu kaip, nėra galbūt labai gaila, džiaugiuosi savo karjerą, bet dabar galima tiesiog jaunam žmogui pasirinkti, ko jis nori, ar būtent smėlio, ar būtent salės. Mes anksčiau žaisdavom visą sezoną tinklinį, o vasarą tik papūdimio tinklinį. Tai toks. Pagal tai, kaip yra vykdomi sparčiau čempionatai jaunimo, vaikų ir panašiai, aš manau, kad yra daug perspektyvų užaugti jaunai gerai kartai. Ar vaikų reikia iškart pasirinkti sporto šaką, ar vis dėlto reikia išbandyti daug sporto šakų? Aš sakyčiau turbūt, kad išbandyti daugiau. Ką leidžia galimybės. Dažnai būna, kad tėvai sugalvoja kažką vaiką kažkur išsiųsti vieną ar kitą sporto šaką, bet aš būčiau už tai, kad jis pats turėtų išsirinkti. Ir manau, kad vaikui renkantį sporto šaką labai daug įtakos daro treneris. Jeigu treneris sugeba sudominti, įtraukti pamiltą sporto šaką, tai jis gali kitų net ir nepabandyti, lygiai taip, kaip aš esu nepabandžius jokios kitos sporto šakos. O kokiam fiziniam savybėm turi pasižymėti vaikinas, mergina, vaikas, paauglys, kuris nori pradėti žaisti būtent papūdimio tinklinį? Jeigu kalbant apie fizinės savybės, tai aš manau, kad čia reikia daug greičio, stygumo ir galbūt ne visada tie kūno privalumai kažkokie tai ilgos kojos ar ūgis galėtų duoti daug visko. Aš manau, kad vis tiek didžiausia savybė, kurią gali turėti vaikas, tai yra noras. Jeigu yra noras, tai visą kitą galima surasti, išmokti, pereiti ir jeigu noro yra, manau, kad viskas įmanoma. Aš pati buvau ta mažiausia iš visų ir dabar tokia pat esu. Kokia buvai mokykloje? Tik tai galvoji apie sportą ar vis dėlto dar labai daug dėmesio skiriai mokslams? Jeigu atvarai, man sportas buvo pirmesniai vietoj nei mokslai, bet kažkaip nuo 9 klasės taip ganėtinai susiėmiau, norėdama stoti universitetą. Tai mokiausi, nebuvau klasės pirmūnė, bet mokiausi ganėtinai gerai. Ir ką baigėjai? Baigiau sporto universitete treniravimo sistemas, tai mano apsigyniau bakalaurą, dabar esu kvalifikuota tinklinio trenerė. Ir šiuo metu mokausi magistrantūrą Vytauto didžiojo universitete. Mano specialybė ten yra šiek tiek kitokia, aš mokausi verslą ir entreprenerystę. Kodėl būtent pasirinkai dabar tokią specialybę? Pradėjus treniruoti, supratau, kad tai iš dalies tampa ir mano verslu, tai iš tikrųjų turiu savo įmonę ir man dėl to yra lengviau gaudytis tik finansuose, tiek tokiuose bendruose reikaluose, tai studijos tikrai padėjo tam. Pati dirbi trenerė? Taip. Ir kuo tau patinka būtent trenerės darbas?
Turbūt patinka tom, kad galiu perduoti tai, ką pati moku. Iš tikrųjų, kad ne tą, kai išmokstu, galiu pasidalinti tuom. Ir esu pastebėjus per savo patirtį, kad treniruojant, aš esu pati dar labiau įsigilinusi į pačios savo žaidimą. Ko anksčiau nebuvo, kol netreniravau, aš tiesiog kažkaip sportavau ir apie tai per daug negalvojau. O ar turi savo idealą, kuris tave visą laiką motyvuoja nepasiduoti ir eiti į priekį? Arba idealę? Taip, greičiausiai turiu idealę. Tai yra amerikietė tinklininkė, nu, turbūt turiu dvi, dar yra viena vokietė. Jos yra vyresnės, yra Kerry Walsh ir Laura Ludwig. Jos yra abi mamos, Kerry Walsh yra trijų vaikų mama. Jinai turi tris auksinius olimpinius medalius ir vieną bronzinį. Vieną iš jų laimėjo, būdama nėščia. Tai man jinai visą laiką yra tas toksai pavyzdys, į ką lygiuotis. Bet tik dėl to, kad jinai visada švyti pozityvų. Tai yra, manau, kad pagrindinis jos ginklas, kaip jinai laimi prieš visus. Rankoje turiu beveik mažiausio diametro kamuolį sporto pasaulyje. Beveik, nes nuo 2000 metų olimpinių žaidynių jis padėjo 2 mm ir dabar yra vos didesnis už skvošo kamuoliuką. O dabar atėjo metas stebėti stalo teniso moksleivių kovas. Stalo tenisai kaip servuoja, ten būna slepia kažkaip tą kamaliuką. Kodėl jūs taip darote? Tai tam, kad nematytų priešininkas, tam, kad net muštų kamaliuką. Paįstrio Juozo Zikaro gimnazijos moksleiviai stalo teniso gudrybės perpratę. Greičiausiai todėl, Lietuvos mokyklų žaidynių kaimo vietovių tarp zoninėse vaikinų ir merginų varžybose jie buvo nenugalimi ir iškovojo aukso medalius bei pateko į kitą etapą. Iš kur jūs mokotai moka žaisti gerai stalo tenisą, nes vaikinai laimėjo ir kiek žinau, jūs laimėjote? Tai tikriausiai trenerio dėka. Dažnai treniruojatės? Per pertraukas, kada laisvas laikas, treniruojatės ir kaip laiko būna. Kaip vertinis savo paties ir savo komandos pasirodymą? Man sėkės tikrai labai neblogai, komandai irgi gerai sėkės. Praeitais metais buvom biški nusilipę ir varėm į stiprią zoną. Šiais metais zona lengvesnė, žaidėjai truputį lengvesnė. Ir pats pasikaustę atvarėm ir pasisekė laimėti. Turite tikrai labai gerą ir aktyvų fizinio ugdymo mokytoją. Ar jisai padeda jums koncentruotis būtent į sportą? Jo, visada fizrukus mūsų baisiai geras. Ir tinklinį, tenisą, viską, visada kviečia, kaime visada, visus kviečia. Ir vyresnius, ir jaunesnius, vis salė atidarytų beveik visą parą. Treniruotės ir tinkamas pasirengimas visų sporto šakų pagrindas. Kokias savybės reikia ugdyti, norint sėkmingai žaisti stalo tenisą ir būti tarp Lietuvos mokyklų žaidynių geriausiųjų? Ką reikia mokėti, ką reikia išmokti, norint žaisti gerai tenisą? Tai tikriausiai muš kamaliuką, pirmą paimt raketą ir rankas kamaliuką muš teisiklingai. Viskas su laiku išmoksim. Kas stalo tenis yra svarbiausia? Tikriausiai protas ir reakcija. Nes jeigu nebus proto, tai reakcija bus, tu irgi nieko nepadarysi. Bet be reakcijos niekaip neišsiversi. Ar patartum kitiems lankyti stalo teniso treniruotes ir kodėl? Patarčiau. Linksma jaudulys, bet abaimą jūs skatina judėti priekį. Viskas puiku buvo. Na savo, patinka labai. Lietuvos mokyklų žaidynių kaimo vietovių tarp zoninėse vaikinų ir merginų stalo teniso varžybose nenugalimi buvo ir aukso medalius iškovojo Paįstrio Juozo Zikaro gimnazijos moksleiviai. Jie pateko į kitą etapą. Toliau laidoje visų pamėgta rubrika Papildai galvai. Pasiklausykime, kokius patarimus šį kartą yra paruošęs gerų emocijų nestokojantis buvęs regbio žaidėjas. Sveiki, sporto mėgėjai. Aš esu Giedrius Narakas, Kauno sporto mokyklos Tauras regbio treneris. Pirmas dalykas, kurį aš noriu jums patarti, tai pasinerkite į tai, ką darote pilna jėga, pilna galva. Kodėl daugelis regbio žmonių taip myli regbį ir užsiminėja regbių? Tai yra, kad regbėje nieko nėra pusė jėgos, pusė kojos, pusė greičio. Kai tu turi regbio kamuolį, turi greitai susiorientuoti, viską turi daryti maksimaliai susikaupęs, maksimaliai jėga, maksimaliu greičiu. Taigi, jeigu pasirinkate kažkokią sporto šaką, pasinerkite ją visą galvą. Domėkitės, nebaikite treniruotis uždarydami salės duris.
grįžkite namo, žiūrėkite video, žiūrėkite žinomų sportininkų biografijas, išsiaiškinkite pačios sporto vertybės ir tai padės jums toliau išlikti motyvuotiems ir siekiant aukštų sportinių rezultatų. Antras patarimas būtų nebijoti, klausti trenerio. Treneris taip pat yra žmogus, jisai turi žinoti, kas jums patinka, kas jums nepatinka, kas jums labiausiai patinka per treniruotės, kokie žaidimai jums labiausiai patinka. Nebijokite su treneriu kalbėtis, bet išlaikykite pagarbą. Treneriui davus ženklą arba leidus jums kalbėti, užduokite klausimą, pasakykite savo nuomonę. Pastovus domėjimasis leis treneriui žinoti jūsų poreikius, jums žinoti trenerio poreikius ir vienas kitą suprasti. Trečias patarimas būtų, neskubėkime su rezultatais. Rezultatai ateis nuo nuoseklaus darbo. Nebijokime, jeigu esame tam tikrame amžiuje mažesni už savo draugus komandos, smulkesni, lėtesni, nenustokime sportuoti. Per savo trenerio karjerą mačiau daug atvejų, kai po vasaros vaikai ateina pasikeitę taip, kad jų neįmanoma pažinti. Jie praugia savo draugus, jie praugia bendramžius, jų rezultatai geresni. Taigi, neskubėkite su rezultatais, neskubėkite būti pirmi per pačią pirmą treniruotę. Būkite nuoseklus, rezultatai ateis. '60 metais amerikiečių plaukikas Jeffas Farrellis buvo laikomas šalies favoritu netrukus vykstančiose olimpinėse žaidynėse Romoje. Likus 6 dienoms iki atrankinių varžybų, sportininkui buvo atlikta skubi apendicito operacija ir uždrausta sportuoti 6 savaites. Tačiau jis ne tik dalyvavo šalies atrankoje, bet ir parsivežė iš žaidynių ne vieną aukso medalį. Bičiuliai, skelbi minutės per traukėlę. Po kurios sugrįšime į Lietuvos mokyklų žaidynių aikštelę antrajam kėliniui. Po reklamos matysite. Pokalbį su dviratininku Roku, šalies čempionu savo grupėje. Reportažą iš breiko pamokos šokių studijoje. Kitas mano pašnekovas, dviratininkas Rokas iš Utenos. Jei nebūtų pasiekęs tėčio pėdomis, taip pat minusimis pedalus, ko gero dabar neturėtume Lietuvos čempiono. Wow! Ar jau seniai važiuoji dviračiu ir kodėl būtent pasirinkai šią sporto šaką? Pasirinkau, nes mano tėtis buvo dviratininkas ir aš noriu dabar būti. Rokai, o kuo yra žavingas ir tuo pačiu, kuo yra sunkus dviračių sportas? Žavingas todėl, kad važiuoji ir pamatai įvairiausių vietų, o sunkus yra, kad reikalauja daugiausiai ištvermės. O ar užtenka važiuoti tik tai dviračių, ar reikia vis dėlto ir kitokio fizinio pasiruošimo? Kaip tu pats, pavyzdžiui, ruošiesi? Mes žiemą ruošiamės, važinėjom ant staklio. Einam į štanginę, darom pratimus, kojam, plaukiam baseinę, visą kūną treniruo. Ar pačiam yra tekę dalyvauti Lietuvos mokyklų žaidynėse? Dalyvavom MTB dviračių varžybas prieš metus. Kaip pasisekė? Buvau antras iš savo amžiaus grupų. Rokai, pas tai labai įdomi apranga. Papasakok apie ją daugiau. Čia yra Lietuvos čempiono apranga. O kuo galima atskirti, kad tai yra Lietuvos čempiono apranga? Čempionai turi tam tikras vėliavėlės pagal šalius arba pasaulio čempionai. Tai dabar, jeigu tu važiuotum užsienyje, tu turėtum važiuoti su šitais marškinėliais. Taip. Pakalbėkim apie tavo lenktynės, kai tapai čempionu. Papasakok, kaip viskas vyko. Mes tik pradėjom važiuoti ir vienas buvo įsiveržęs iš to trejetuką. Mes tada su savo draugu pasivėjome jį ir visas varžybas važiavom trysi. Ir tada ant finišo aš jį aplenkiu. Ar pačiam yra tekę startuoti užsienio varžybose, užsienio lenktynėse? Taip, teko startuoti Baltarusijai.
Ir kaip patiko tenais? Patiko. Gal gali, pavyzdžiui, palyginti lenktynės Lietuvoje ir lenktynės toj pačioj Baltarusijoje? Lietuvoje gal esame daugiau pasiruošę tom lenktynėm, turim daugiau įrangos. O ar svarbu turėti daug įrangos? Ir, pavyzdžiui, kokia ta įranga turi būti startuojant Lietuvos arba užsienio čempionatuose? Turi būti ant dviračių uždėti čipai, kad matytų tą greitį, kur važiuoji. O gal turi svajonę šalį, kurią norėtum išvažiuoti ir ten gerai smagiai prasivažiuoti? Prancūzija. Kodėl? Nes ten vyksta geriausias lenktynės Tour de France. Norėčiau išbandyti tą maršrutą. Šitą triuką išmokau iš Kretingos Pranciškonų gimnazijos moksleivių, kurie tapo gatvės šokio ekspertais vos po vienos pamokos. Breikas yra senas šokis, senesis už mane. Kažkur prieš 50 metų gal jau yra ir labai džiaugiuosi breiku, kad atsirado. Tina Den šokių studijos nariams breikas – kasdienybė. Bet vien tik gražiai judėti ir mokėti stovėti ant galvos nepakanka. Moksleiviams pasisekė, nes jie gavo progą pamatyti ir išgirsti, iš ko dar susideda šokio filosofija. Šiandieną mes iš tikrųjų smagiai leidome studijoje laiką. Kadangi mes susipažindinom su šokiu breiku, todėl mes tai darėme labai kruopščiai, pradėjome nuo apšilimo, kadangi tai yra labai svarbus elementas. Toliau mes susipažinome, kaip breikas susideda, kokių yra elementų, kad tai yra top rockas, footworkas, power movesai, kuriuos mes turime apjungti, daryti su kūnu įvairias figūras ir iš to mes visą tai perteikėme per muzikos garsus. Tai yra kūno atspindys muzikoje, sakykime taip. Pats breikas šokis, jis yra tikrai turi daug įvairių kitų šakų elementų, tokių kaip gimnastika, fitnesai įvairūs, nes reikia ir jėgos, ir fizinio kūno pasiruošimo. Tai vat, prie viso šito mes visą tai aptarėme, turėjome, dar susipažinome taip pat su breiko kultūros dalimi, tai yra breiko kovos. Mes laimėjom olimpinį mėnesį, buvo keli asmenys ir turėjome vykdyti užduotis. Todėl įmygdėme ir štai atvažiavome į Tino Dance Klaipėdoje, Švyturio areną ir sužinojom labai gerų dalykų. Kai sužinojau, kad laimėjome, tai visi labai džiaugiamės ir laukiame, koks prizas bus. Tai sužinojom, kad mumis kviečia į Tino Dance studiją ir pašokti, kad tu šokis. Pašokti, pasisukti ant galvos, pastovėti ant vienos rankos, padaryti salto. Dar pataikyti į muzikos ritmą ir svarbiausia – nesusižeisti. Eina sau kiek reikalų su tais gatvės šokiais, bet Lietuvos mokyklų žaidinių moksleiviams jie – vieni juokai. Jūs tik pažiūrėkit, kokie rezultatai. Kaip ir sakiau, per vieną pamoką jie tikrai tapo šokių ekspertais ir išmokė mane triukų. Labiausiai patiko, kai reikėjo judėti ir sprakčiati. Ir va, šitas judesys labiausiai patiko. O taip va. Olimpinio mėnesio projekto organizatoriai – Švietimo, mokslo ir sporto ministerija, Sveikatos apsaugos ministerija ir Lietuvos tautinis olimpinis komitetas. Jūs žiūrite! Jei norime, kad fizinis aktyvumas nenaitų veltui, būtina rūpintis savo sveikata visapusiškai. Tuo pasirūpinti suteikdama naudingų žinių mums padės kineziterapeutė Gilija Bernotienė. Šiandien aš jums noriu papasakoti apie judėjimą. Bendrai, judėjimas gali išspręsti labai daug problemų mūsų gyvenime. Viskas priklauso nuo to, kaip mes judame. Taip jau pasisekė vaikams, kad jie judėti gali labai įvairiai. Suaugę žmonės dažniau turi kažkokių blogesnių patirčių, traumų ir problemų savo kūne. Dėl to tas judėjimas jau turėtų būti labai taisyklingas ir su priežiūra. O vaikai tuo tarpu turėtų judėti kuo daugiau. Verstis per galvą, žaisti ir džiaugtis gyvenimu. Deja, problema yra tokia, kad vaikai judėti kažkodėl nebemėgsta. Galbūt dėl to, kad jų niekas nesudomina, galbūt dėl to, kad nėra laiko ir taip toliau. Kas be ko, reikalavimai didėja, mokytis reikia daug ir mes turim
sėdėti ir mokytis arba laisvalaikį leisti prie kompiuterio arba išmanio telefono. Taigi, kaip padidinti tą judėjimą savo gyvenime? Viena iš problemų, su kuria dažniau susidurėme, tai yra mažas vaikščiojimo kiekis. Ir tam tikra prasme, ką jūs galite padaryti, tiek vaikai, tiek tėvai, tai stengtis kiek įmanoma daugiau eiti visur pėsčiomis. Tam tikrais atvejais tai nėra įmanoma. Jeigu mes gyvenam toli nuo mokyklos ar toli nuo vietų, į kurias norime patekti, mes tikrai privalome pasikliauti savo automobiliu ar autobusu ir važiuoti. Bet jeigu yra galimybė, ir tarkim, einate į mokyklą, mokykla yra už kilometro ar dviejų, stenkitės rinktis kelią pėsčiomis. Žinoma, jeigu kelias yra saugus ir jūs galite į mokyklą patekti labai ramiai. Tai va, keliaukite pėsčiomis, jeigu vis dėlto tos galimybės nėra ir jums reikia atvažiuoti į mokyklą su automobiliu ir neturite galimybės pasivaikščioti, paskirkite tam papildomą laiką. Rekomendacijos su vaikščiojimu labai labai skirtingos yra, bet iš esmės žmonėms prašoma kuo daugiau vaikščioti. Tai gali būti 10 tūkstančių žingsnių kasdien, kas yra madingiausia ir populiariausia rekomendacija. Ir mes dauguma turime išmaniuosius telefonus. Įsijungiate savo išmanųjį telefoną, įsijungiate žingsniamatį ir einate. Patikėkite, jūsų kūnas jausis daug geriau. Ir nepamirškit, kad tai nėra tik jūsų širdžiai, tai yra ir jūsų sąnariam, ir jūsų raumenim. Ir naujausi moksliniai tyrimai teigia, kad būtent judėjimas ir fizinio aktyvumo įvairios rūšys gerina ne tik mūsų fizinę, bet ir psichinę sveikatą. Ačiū už dėmesį. Susitiksime vasario 29-ąją, keliamuosius metus žyminčią dieną. Tuomet naujos vasario 29-osios reikės laukti 4 metus. Kaip gerai, kad naujos Lietuvos mokyklų žaidinių laidos laukime vos savaitę. Iki pasimatymo. Kitoje laidoje matysite Lietuvos treko dviratininkė Miglė Marozaitė, sprinterė iš prigimties, o kelialapis į Tokio olimpines žaidynes beveik jos rankose. Paaiškėjo dar vieni Lietuvos mokyklų žaidynių finalininkai, šį kartą tinklinio rungtyse.